Pagaliau šiandien atėjo ta diena, kai išbandysim Sonax Ceramic Coating EVO arba Sonax CC EVO ir EVO Car Hydro 36. Kodėl būtent šias dangas, tai tiek Kestutis iš Sonaxo, tiek Martynas paprašė, kad aš jas patestuočiau ir galvoju per tą pačią pasidalinsiu, kaip kiekviena dengiasi ir mūsų bandymo triušis bus BMW kapotas tiksliau, mes padalinsim per pusę. Ir vieną pusę padengsim su būtent CC EVO, o su kitas Hydro 36. Taigi, ką tik baigiau poliruoti kapotą, tai tiesiog buvo toks, sakykim, vieno etapo poliravimas, kad danga gerai prikiptų, visą šiukšlę pašalint, kad viskas būtų švaru. Ir realiai jo, viskas buvo atlikta su One Jump pasta. Tai vat, ir šios dangos, kuo dar yra, sakykim, gal panašumų tokių yra, kad jų kainos tokios yra labai prieinamos, lyginant su kitomis dangomis mūsų markete visam. Tai apie jų kainas rasit smartrepair.lt puslapyje. Tai vat būtent jos yra panašios ir išbandysim, kaip tas veikia. Sonax CC danga, gaunate visą komplektą su pirštinėm, trim aplikatoriais, gaunate prepair, tai yra kaip nuriebalintojas, viską nuriebalinat. Base coatas, tiesiog sluoksnis, tas gruntinis sluoksnis arba pirmas sluoksnis ir tada glass coat, kaip aš suprantu, čia jau tas na, pats viršutinis sluoksnis, tai yra hidrofobija būtent. O su Hydro 36 gaunat dvikomponentę dangą viename buteliukyje, tai jeigu kažkam, tarkim, nežinau, sudėtinga sekti visą tai, kaip čia vyksta, tai čia yra patogu naudoti labai irgi. Aš dabar jas pasidėsiu į šoną ir mes vis tiek padarysim populiarėjimo, o dabar aš praeisiu su lempą, pasižiūrėsiu, ta prasme, kaip atrodo kėbulas ir nieko nepraleidau. Nuriebalinsiu su nuriebalintoju. Gerai, viskas tvarkoje. Dar prieš nusiriebalinant aš nupūsiu visas dulkes. Taigi, šita pusė bus Sonaxo, čia bus Sonaxo, čia bus EVO Car. Viską darysime pagal dėžutėje nurodytas instrukcijas. Mes užprūkšime nuriebalintoje ant mikropluoros užklostės. Ir dar kartą nuriebalinsim būtent šitą pusę. Nuriebalinu užklostę, pasitraukim į šoną. Ir būtinai reikia naudoti naują šluostę. Vis tiek skalbto šluostės, net jeigu ir teisingai skalbėt, aš jų nerekomenduočiau naudoti ant kėbulo, ypač nano dangų dengimo metu, nes vis tiek sukietėja šiek tiek šireliai, bet apie tai, apie mikropluoros šluosčių plovimą bus dar vienas atskiras epizodas. Pasiimkime šias pirštinės, kurios buvo pridėtos. Mes jas tikrai panaudosime labai labai fainai, kad jas čia yra. Taip, irgi purškimas, išsitrauksime šį aplikatorių. Dabar dirbsime mažomis vietomis, galbūt patogiau būtų, sakykime, tokiais kvadratėliais pasidalinti į daug dalių. Ir mes supurkšime būtent šį aplikatorių, kurį buvo pridėti dėžėje. Supurkšime, šiaip plonai padengsime šį aplikatorių ir padengsime kaip beveik kiekvieną standartinę nano dangą. Tai yra, dengiame iš pradžių horizontaliai ir tada vertikaliai. Tada paliksime čia tiek, kad padžiūtų ir tada jau nuvalysime. Tai čia bus tas mūsų base coatas. Mes darom horizontaliai. Ir net kėlę aplikatoriaus darom tada vertikaliai. Matosi šitą vietą padengta. Šiek tiek toks kleckas kaip ir yra, galima sakyti. Mes šiek tiek palauksime. Šiaip nenurodyti, ką turi padaryti, bet tiesiog šiek tiek palaukti. Ir tada visą galime mes jau užblizginti. Tai, aš manau, čia dabar koksai 20 laipsnių šilumos kažkur. Tai apie minutę aš manau palauksiu. Ir dabar tą patį padarysim visai šiai pusiai. Padengsime to gruntu. Na ir matau, kad jau vietomis ten, kur padengta, atsiranda tokios vaivorykštinės spalvos.
bent jau didžioji dalis nano dangų, kurias yra tekę dengti, kai jau, sakykime, padengtas produktas tampa šiek tiek tokio vaivorykštinio atsiranda, tada jau galima valyti. Taigi, base coat'as jau pabaigtas. Ką aš dabar padarysiu, tai atsivarysiu, šiek tiek iškaitinsiu ir tada galėsime jau pereiti prie glass coat'o, tai bus paskutinis coat'as, tai bus hidrofobija. Šiaip teoriškai rašo, kad reiktų palaukti valandą, bet tiesiog mes panaudosim lempą kaitinimo ir sutrumpinsim tą laiką, kad tiesiog viskas paprasčiau būtų. Taigi, jau aplikatorius panaudotas, tą pačią aplikatoriaus dar vieną kartą naudosim. Būtent dėl to glass coat'ui yra įdėtas kitas aplikatorius. Ir vienas aplikatorius, jeigu suklystam kažkur, kad galėtum pataisyti. Taigi, base coat'as iškaitintas, dabar pasitikrinsime, ar nėra jokių kažkokių defektų. Ir viskas atrodo puikiai. Palauksim, kol paviršius šiek tiek atvės. Nes tai vis tiek šiluma. Aišku, jeigu jūs laukiat visą valandą, tai jei nekaitinat, tai jums nereikės laukti, jūs galite iš karto paimti ir dengti. Jo, viskas super. Einam prie sekančio etapo. Tai yra glass coat'as. Ir aš pasiimsiu dar vieną papildomą šluostę, nes jums reikės vieną, kad mes išvalytume perteklių. O kitos šluostės reikės tam, kad mes išblizgintume ir jau skirtingai neiš kart valysime, o palauksime nuo 5-10 minučių. Paimkim vidurį, tai būtų 7 minutės ir tada jau galėsime visą tai nuvalyti. Realiai mes tiesiog vienu dengimu galėsime visą pusę kapoto ir padengti. Ir tada šiek tiek palaukti, tada nuvalyti ir tada išblizginti. Taigi, mūsų šluostė bus paruošta ir galime realiai, manau, dengti jau. Dar šiek tiek šilta. Pasiimam naują aplikatorių ir pasiimam dangą. Saugo nuo vaikų, aišku, yra. Vienoje rankoje turėsim aplikatorių, kitoje munkutę. Ir aš padaryk tiesiog kelių lašelių užlašint. Tai aš pradėsiu nuo čia, judėsiu taip ir grįšim atgal. Gerai. Kaip ir viskas. Dabar, aš nežinau, gal palauksiu šiek tiek. Nu, pasakykim, palaukim apie porą minučių gal. Na, manau, kad galim iš tikrųjų pradėti lietai valyti. Ir žiūrėsim, ar sunkiai, ar lengvai valosi. Nes šiandien ir svarbiausių dalių, kaip greitai jis džiūna iki valymo. Ar sunku nuvalyti po to ją, ar jinai tepliojasi toks kaip riebalas, ar jinai kaip spiritas greičiau uždžiūna. Ta būtent dabar bandysime pastebėti. Iš tikrųjų visai lengvai valosi. Tai ką mes dabar darome? Mes tiesiog šiek tiek blizginame ir realiai tai tiesiog surenkam būtent visą dangos perteklių. Ir dabar paimsim kitą pusę. Ir tiesiog viską iki galo išblizginsime. Ir jaučiasi ta hidrofobija, tas slidusis paviršius. Kaip iš tikrųjų labai lengvai šluostė slysta. Tai reiškia, tikrai efektas kažkoksai yra. Pagal instrukcijas reiktų laukti 4 valandas. Mes to nedarysime. Tai mes vėl jungsime kaitintuvą ir iškaitinsime visą tai ir tada jau galėsime dengti evokaro dangą. Stebėsime, ar neišlys kažkokie defektai. Jeigu išlys defektai, turim vorą. Jeigu išlys kažkokie defektai, mes juos iškart matysime ir nereikės laukti 4 valandų, nes būtent būna kai kurie defektai, kad ir pasimato būtent to dangos kietėjimo metu. Taigi, baigia kaitint. Danga dabar jau, sakykime, oficialiai yra padengta. Galim padėti šoną. Taigi, pasiimkim naują porą pirštinių. Ir aišku, reikės man ir aplikatorių.
Taigi, atėjo laikas Hydro 36. Matome, kad dizainas labai minimalistinis. Viduje yra tiesiog lipdukas, kas yra būtent sertifikuotas detaileris, kas būtent padengia dangą. Kaip matome, yra Pro 60 ir Hydro 36, tai čia turbūt kažkokia kita linija bus. Ir maintenance, tai čia yra turbūt atnaujinimai reguliarios dangos, viskas yra lapelėje, Sonoxas to neturėjo. Ir turime pačią dangą ir turime pipetę. Šiaip kaip dangos kvapas nėra baisus, nes taip, reikia visada viską pavuostyti. Irgi naudosim dvi šluostės, tiesiog vieną išmazosim, kitą išblikinsim. Koks esminis skirtumas šios dangos, tai kad čia yra dvikomponentė danga, tai yra ir kietoji danga, ir hidrofobinė danga yra viename. Tai reiškia, reikės dengti base coat'o ir glass coat'o atskirai. Ir jinai yra labai greit džiūstanti, greičiausiai net nereikės jos kaitinti. Mes realiai dirbsime labai mažais plateliais, užtepsime ir iškart nuvalysime. Bent jau man taip sakė Martynas, kad darysim. Šiam atveju naudojusiu būtent tokį aplikatorių. Irgi aplikatorius galite rasti Smart Repair svetainėje. Pradėsiu nuo priekio ir varysime viršų. Tai šiek tiek užsilašinsim irgi kelis lašelius. Na, iš kartį ir nuvalysime. Irgi nusivalo super lengvai. Galbūt šiek tiek palauksime, pažiūrėsime, kiek ta riba yra laukimo. Bet kaip supratau, ką Martynas man sakė, kad tiesiog, ta prasme, toks dalykas, kad jeigu nori susitepti, nuėti pavarkyti, kavos atsigerti ir po to nuvalyti, toks dalykas neišėjai su šią dangą. Bet pliusas tame, kad jūs greičiau pasidengiate automobilį ir galite važiuoti laukai. Na, malokim šiek tiek ilgiau. Aha, jaučias toksai jau pasipriešinimas šiek tiek valant. Tai dabar suprantama, kodėl negalima laukti. Po to jau štampo tiesiog sunkiau taip ją nuvalyti bendrai. Nes pradeda turbūt tampytis labiau. Na, bet po to valot ir tada pasijaučia tas toksai slidumas. Aš turiu šiek tiek jūs atsiprašyti, nes nepaspaudžiu mygtuko įrašyti ir dabar demontuodamas radau tik tai medžiagą, kur aš tiesiog nuodinėjau jau trumpam įjungtą kamerą. Tai dėl to atsiprašau, na bet realiai visą esmę pamatyti, kaip ta danga dengiasi, man iš tikrųjų visai patiko vakarą. Na ir galiausiai mano verdiktas, tai Sonoxo danga, aš sakyčiau, kad jinai labiau būtų tokia mėgėjiška, nes jos kaina yra super prieinama, kaip ir vakaro. Bet Sonoxo rinkinyje jūs gaunate ir pirštinės, 3 aplikatorius, absoliučiai viską, tai gaunate ir tą pripėrą, tai kas yra nuriebalintojas ir viską nusiriebalinate, gaunate base coat'ą ir gaunate hidrofobinį coat'ą, tai yra jūs gaunate 3 skirtingas bankutes, 2 iš jų yra nano dangos ir padengimas yra iš tikrųjų nesudėtingas, jūs turite labai daug laiko dirbti su jie, na ne labai daug, bet jūs turite pakankamai laiko dirbti su jie ir realiai tai tokia yra atlaidesnė, jeigu jūs suklysite ir pamirštite, per ilgai užlaikote ir taip toliau. Tai čia dar bus klausimas, kaip jinai laikys. Evocaro man asmeniškai yra labiau priimtinesnė. Jinai, sakyčiau, yra skirta profesionalam, nes jūs negaunat nei instrukcijų nieko, jūs gaunat tik tai dangą. Plius, rinkčiau asmeniškai Evocaro dėl to, kad viskas yra vienoje bankutėje. Jūs gaunate ir tą kietąjį sluoksnį, ir hidrofobinį sluoksnį, viską vienoje bankutėje. Ir galite pasidengti automobilį labai greitai, bet mėgėjom ši danga yra jau šiek tiek, na, sakykim, sudėtingesnė. Jūs negalite per ilgai užlaikyti jos, nes jinai pridžius, tada sunkiai valysis, daug bėdų galite prisidaryti. Bet kaip profesionalui, tarkim, žiūrint tiem, kas labai daug automobilių per dieną padengia nano danga, tai iš tikrųjų yra puikus dalykas, nes jūs padengiate, iškart nuvalote. Ir padengę automobilį galite realiai bentį pagal Martyną iš karto vežti į lauką. Na, aš šiuo atveju dar šiek tiek pakaitinau tą kapotą. Apie 7 minutės pakaitinau. Tiesiog, kad užtikrinti visą ir pažiūrėti, kaip šios dangos reaguoja su karščiu. Ir jas galima kaitinti, negalima kaitinti. Tai jo, tai jeigu žiūrint, tarkim, na, sakykim, iš klientų perspektyvos, man abi dvi patiko superinės dangos, dabar tik tai klausimas, dengimo atveju superinės dangos, nes irgi dengiasi, nu, tikrai nesudėtingai, Sonoxo lengviau dengiasi, aišku, Evocaro sunkiau, bet, na,
abidu yra fainos ir plus panašiuose kainų, sakykime, panašiam kainų diapazone labai. Tai sekančiose epizodose aš atliksiu plovimus ir kas antrą dieną dabar plaunu BMW ir naudoju Svitarnos plovyklų būtent chemiją, kuri yra labai pagarsėjus, kad mėgsta ėsti chromus ir yra ganėtinai stipri. Tai aš išbandysiu įvairias Svitarnos plovyklas Kauno mieste esančias ir vis skirtinga chemija ir pažiūrėsim, kaip šios dangos atlaiko plovimus, nes turbūt realiausias dalykas. Turbūt didžioji dalis žmonių plaunasi tenais, tai svarbiausias dalykas tenais ir išbandyti. Tai matysim, kaip viskas vyksta. Šiam epizodui bus tiek. Visas dangas, visas absoliučiai priemonės, kad padengtumėte automobilį, rasite aprašymę smartrepair.lt. Tikrai jums padės šiuo atveju. Tai šiam epizodui bus tiek. Ačiū visiems, kad žiūrėjote. Ačiū Kęstučiui ir Martynui, kad davėte išbandyti savo dangas. Ir iki kito karto.